Thank you for the greetings and congratulations to all of the guys. We start this Camp Cup competition with a win, which was very important for us. The game like game, of course, not maybe the best performance that we had, but in general, enough good effort on the floor that we can control the game and win on the end. We had the chance to have a full rotation of the guys, which help us now, especially because this is a game number 4 in 10 days that we have, and the next game is coming in 3 days. So we also try a little bit to limit some minutes, to try to save some energy, because we have very tough schedule, like we spoke already about it. And for that reason, it's good to keep all numbers in a good level. I think that everyone today was, you know, giving some good contribution for the team, so no one to put attention on except Titas, who changed a little bit the atmosphere in the gym, especially in the last 3 minutes, and I'm very happy about him because he played with so much confidence, and you know, I believe that in future he will gain for more minutes. Taigi, trenerio komentaras apie rungtynes, jis pasveikino visą komandą su pergalė. Minėjo tai, kad pradėt atsidėlę Karaliaus Mindaugo turės turnyro pergalė buvo labai svarbu. Taip pat treneris minėjo, kad tai toli gražu nebuvo pačios gražiausios ar geriausios rungtynės, bet nepaisant to, Utenos komandai pavyko kontroliuoti visas rungtynes. Taip pat treneris išskyrė tą sudėtingą tvarkaraštį, tai buvo ketvirtos rungtynės per pastarąsias 10 dienų ir dvikovos šalys laukė jau artėjantį sekmadienį. Treneris minėjo, kad stengiasi kaip įmanoma labiau išdalinti tas minutes, rotuoti žaidėjus kaip įmanoma daugiau, kad nepervartų jų. Taip pat Titas išskyrė paskutinės 3 rungtynių minutes, kai atmosfera arenoje pagyvėjo, kai aikštelė žengė Titas Didžgalvis, treneris pasidžiaugė jo pasirodymu šiandieną ir teigia, kad ateityje Titas turėtų gauti daugiau minučių. It seems it was a very easy win for your team today. On the end, looks like the numbers show that it was easy, but I say, you know, we want to show respect to every opponent, and our opponent used every opportunity to be in the game. Today, you know, we had better continuation, better minutes, positive minutes on the floor. So on the end of the day, like the numbers say, that we won really with the big numbers, but I say, you know, everybody play basketball. Gazdai now, of course, is not in the best position, but you know, they have pride and they're gonna play. So there is no one game, and I try to explain everyone that doesn't matter right now how the season start. Don't look the standing, always show respect to the opponent and try to play best basketball. Klausimas buvo. Atrodo, buvo lengva pergalė, kad treneris sakė, na taip, skaičiai rodo, kad galėjo būti lengva pergalė, tačiau gerbėme kiekvieną varžovą. Gargždai šiuo metu nėra aukštose pozicijose, tačiau stengiasi kabintis kiekvieną galimybę rungtynėse. Ir dar kartą treneris paminėjo, kad reikia gerbti kiekvieną varžovą, nepaisant, kurioje turnyrės lentelės vietoje jis yra, ypatingai pačioje sezono pradžioje. Turbūt esu švariausias LKL treneris, nes visi prausia, kas netingi. Tai jau esu tiek išprūstas, kad nežinau, ar galiu kvepėti dar labiau. Sunku kažką komentuoti, gal geriau jūs paklauskite. Komentarų nėra čia daug apie ką kalbėti. Ar realiai prieš rungtynės galvojat, kad turit šansų, nes nu, varžovų tikrai sudėtis atrodo gerokai stipresnė? Tu visą laiką eidamas į rungtynės galvoji apie pergalę ir aš visą laiką galvoju, kad mano žaidėjai yra stipriausi, aš negalvoju, kad yra varžovai stipresnė ir mano gal kažkiek man trūksta rotacijos, mes jie gal kažkiek turėsim vėliau, bet tai nėra pasiteisinimas, tu negali, nesvarbu su kiek, aš žinau, kaip mes ruošimės, vadinas, mes blogai ruošimės, blogai paruošiau komandą pre-sezone, blogai paruošiau komandą rungtynėm ir tai tikrai nėra pasiteisinimas, kad varžovų sudėtis geresnė. Jūs trečio kelnio vidury dar turėjo tik 2 asistus. Tai Jaylonas Scottas 3 iš 13 metimų, nors statistika kita nebloga. Ir ar jis ne per daug žaidžia vienas, bet kita vertus,
kitų individualiai stiprių žaidėjų gal trūksta? Žinot, kada jo asistai galėtų išaukti, jeigu jisai sukūrė sprogą kitiem, jie įmestų, bet jeigu mes iš žaidimo per pirmus du kėlinius įmetam 9 metimus, tai iš kur tie asistai gali atsirasti? Nes kitų irgi pataikymas gerai, Džiailumas 3-13, toliau Ernestas Jonkos 0-6, Leščiauskas 0-4, Furmanavičius 2-7, Gavrilovičius tik tais gale susimėti, kai jau niekas nebežaidė. Tai. Tai iki to laiko mes žaidėm kaip rankinį. Dabar vat, prasalę praėjau, graži rankinė treniruotė vyksta, tai atrodo, kad mes treniruojame šiai dienai rankinį. Gal komandai trūksta metikų 6-3 taškai iš 30, 29-2 taškai gal žaidėjai per dažnai iš toli metę, gal kitais būdus reikėjo pabandyti pelnyti taškus ar... Kaip ir sakiau, taip, galbūt... Reikėjo pabandyti, bet tikriausiai blogai parašiau, nes mes nenorim eiti į kontaktą. Nes jeigu tu nori mesti ne tritaškis, tai reiškia, kad tu eini į kontaktą ir jau yra galimybė, kad kažkas tau įdauš, įtrenks ir tai jau yra sudėtinga daryti. Ir to nieks ne visi matomai nori, neišsireikalauja matomai to. O ar trūksta metikų? Metikų netrūksta, mes turime metikų, bet mums trūksta tie, kurie gali pataikyti. Jonkas praėjusį sezono pabaigoje. Ir polime žaidė rezultatyviai, bet šį sezoną, atrodo, net pažįstamas ar praradęs pasitikėjimą, kokios šio priežastys gali būti? Aš manau, kad žaidėjas, kuris atiduoda max savę gynybui, kur spaudžia visą aikštelę, jam dėl to gal nusimuša ir taikiklis ir metimai, bet tikriausiai iš visos komandos šiai dienai turiu mažiausiai priekaištį Ernestui. Nes tokią energiją, kokį jis demonstruoja gynybui, tai vienintelis, kuris panašiai daro taip, kaip mes norėtume. Taip, dabar pats Jūcikas sakė, išvažiuoja į Iraną, paskutinės buvo jo rungtynės. Nepaslaptis, kada gali sulaukti to naujo vidurio polėjo? Patikėkit manim, aš jo labai laukiu ir aš jau norėjau jį turėti, kad ir šiandieną, bet yra situacija tokia, kad jo dar nėra. Ir aš labai tikiuos, kad greitai surasim. Nes taip, Julius jau yra Irane, net ir šios dienos rungtynėse jis, manau, jau galvoja apie Iraną. Tai liekat kaip ir be centro, ar bent Kararinas gali, ar ne, pacentruoti? Taip, Kararinas turi, bet vėlgi, sakau, centravime irgi yra kontaktas. Tai geriau yra mesti iš tritaškio, negu eiti į kontaktą.